Na, aš galvojau, kaip ir buvo laukta, kad vis tik tai priešininkas, kad ir neturėjo labai daug savo pagrindinių žaidėjų komandos, bet tie, kurie buvo, bent jau keletas iš jų, tai tikrai jau iki šiol aukščiausio lygio žaidėjai iki šių žaistų rungtynių. Ir matėm, kaip sunku, nors žinant, kad Džananas Musa, nors ir yra dešinerankis, bet visą laiką bando viską verštis daryti kairę ranką, arba Rodrygėsas atvirkščiai, na, labai ryškus dešinerankis. Ir tai nėra lengva juos sustabdyti, ir ypatingai Musa buvo pirmoji pusėje problema. Taip kad, na, laikėmės rungtynės dėl to, kad dar žaidėme labiau kaip komanda, galvoju, kad ir, na, atakoje neblogai buvo, bet dar gynyboje 43 praleisti taškai, kur vis tik tai prieš tai žaistose rungtynėse gynyba buvo vis tik tai stipresnė negu polimas, tai šiandieną gal laisviau truputį žaidėm polime, bent jau pirmoji pusėje. O nesigubėjom apsiginti ir vis tiek tokį, dengiant tokį bokštą, kaip Tavares, gynyboje yra sudėtinga prieš jį, o polime lygiai taip pat, nes jis vis tiek tą baudos aikštelę uždaro ir na, kaip pažiūrėjau procentą, kuris apie 30% iš dvitaškų siekia, tai yra sudėtinga laimėti rungtynes, reiškia, tu iš tritaškių turi pataikyti virš 50% ryškiai, norint, kad, na, laimėtum rungtynes. Tritaškis būtent pavyko tą polimą laikyti trečiam kelinį, kai buvo pataikyti 6 tolimi metimai. Ar tai ir buvo būtent dėl to Tavareso faktorius, kad jo buvimas aikštėje ir sutrukdė išsiveržimus į baudos aikštelį ir panašiai? Taip, tikrai taip, nes vis tik pamatėm, kad, na, jeigu ir kažką įžaidžiam, jis ant tiek patyręs ir tokių duomenų žaidėjas, kad, na, iš po to krepšio, kad ir apžaidžiame įmesti taškus yra sunkiau. Tada vis tik nusprendėm atakuoti labiau iš toli, įžaisti metimus ir tada drąsiai mesti. Dar vis tik tai šiek tiek nepataikėm į tikrai įžaistų metimų, bet galvoju, kad lemiamas trečias kelinys, kurį truputį man netikėtai lengvai atidavėm, leisdami mes 28 taškus priešininkui. Iš kitos pusės ketvirtas kelinys, na, truputį ta linksmesnė gaida baigėsi, kad vis tik, na, vyrai dar kovojo, nors ir antras rungtynės iš eilės žaisti šitoj pasiruošimo stadijoje prieš stipresnį priešininką nėra lengva, matėsi, kad trūksta vyram šviežumo, bet vis tik tai rado savį jėgų pakovot, kad tas skirtumas neauktų, jis truputį mažėtų, ir, na, šiai dienai prie taip, kaip žaidėm, galvoju, ir rezultatas yra teisingas. Iš tų taisytinų dalykų, kokios informacijos gavot po šio turnyro Antikeroj? Na, aš galvoju, kad vienareikšmiai parodė, kad prieš stipresnę komandą mes negalim bandyti žaisti po vieną. Komandos turės gerai besiginančių žaidėjų, komandos labai protingai ir taktiškai teisingai įsidėsto padėdamos dengti pagrindinius žaidėjus, ir jeigu kamuolys nejudės greitai ir tiksliai, kad tas perdavimas, kuris ateina, jo nereiktų dar apaldyti, o galėtum arba mesti, arba dar vieną perdavimą daryti, tai šiandieną akivaizdžiai parodė, kad vienu momentu pabandėm ten labai ankstyvus metimus mest, arba taip jau, na, po vieną įsiveržiant ir kai susispaudžia priešininkas, nežiūrint kaip atmest, bet bandant užbaigti, kad tai nieko gero mum nežada, ir mes tik kaip komanda judant kamuolį ir surandant geriausią metimą, tik taip galim žaisti.